keliamės arčiau. Judam. Čia dar. Čia kelias. Tempo biškį. Tu dar lovai. Patrina, judam. Ryčiau. Čia atsidarė. Nu, greičiau, vyrai, judam. Kristupai. Greičiau. Kimono maunamės. Bartai, keliamės greitai. Oi, kažkokia tokia lamartinė. Komanda greičiau. Taip. Dar biškį laiko liko, nes mėsiu bėgti pas drūtų. Kas yra, lėkiniai, neprasimerkia biškį. Judam. Kas nespės plikais rietais eis? Reikia greičiau. Žemperį, kokia mano sakė, žinau. Ar ne taip?